Na ką, sveiki visi, čia vėlgi esu aš Vaidas ir mes dabar vėlgi žaidime Terrariją. Ir mes dabar esame savo šitam džiunglių namuke, kurį mes pasistatėm ir iš tikrųjų aš neįsivaizduoju iš kur čia vanduo, bet iš tikrųjų gal jis net netrukdo, tiesiog pelėsis, žinot, drėgmė, rūsy čia, taip, koks vamzis įsilijo ar kažkas, nors šiandien nėra vamzdžių, bet ne esmė. Esmė, kaip matot, šitie zombiai yra su kalėdinėm kepurėm. Tai reiškia, kad jau greitai kalėdos ir čia daug vėžlių, kurie gali mes daug dropų ir keli angry trapperiai. Ir aš tikrųjų bijau atidaryti duris, bet teks. Zombis, tai kaip zombis, tą zombį ištaškysim. O, žiūrėkit, angry trapperiai pasiekim. O, tai mes galim vėžlių, mes nepasiekim. Ok, jie būdu. O, žiūrėkit, šitą vakarį sutaškysim. Opa. Gerai. Gal vis dėlto pabandom atidaryti. Ir vis tiek šitas greitai šaudo. Kuris ten šokinėjo? Opa, angry trapperį užmušim. Ir tada galėsim varyti į lauką mušt vėžlius. Oba, iš tikrųjų tie vėžliai čia galima ne taip pataškyti, džiauriai, kad kodėl jie ten šokia į viršų, tai neįsivizduoju. Gerai, bandom paimti juos. Ir jie visi paskrenda čia aiktus. O, bet tai sakau, vėžliai yra vieni mano nemėgstamiausių mobų, kadangi jie taip dodžina. Ne taip, kad dodžina, bet what the fuck, iš kur čia lyja mano strėlėm. O, ten kažkokia žuvis yra. O, šūs, matėt, pas mane užšoko. Jokie kiti mobai taip negali beveik. Nu, beveik. Esmė, yra mobų, kurie skraido ir dar tų, kurie skraido keurai sienas, bet vėžliai taip netikėti, kaip pareina, ir jie taip greitai pareina, kad gali taip blogai baigtis, kad gali būti blogai. Bet esmė tame, kad viskas čia kol kas normaliai, ir iš tikrųjų man gal reikėtų tupyti šitą strėlės ir labiau gal naudoti kokį golden showerį. Kadangi dabar mes turėsim į džiunglės. Ir džiunglėse mums tikrai reikės kažkokio ranged ginklo, tai yra ginklo, kuris daro damage per atstumą. O, ką čia išmetė? Sugar plum. Tikriausiai čia kažkas kalėdinio, ne? Sugar plum, ne? Sugar plum. O kaip aš jį pasiimu, kuris yra? Nes aš jos savo inventoriui nematau. Sugar plum. Tai kas čia? Pla. Reikia dar porą kažko užbūst. Sugar plum. Oh, atpildo 100 manos. Tai tikriausiai čia kalėdų proga toksai dalykas tik tais, aš nežinau tiksliai. Bet tai yra vietoj gėlyčių, ne gėlyčių, žvaigždučių, kurias atpildo maną. Ir jo, man čia kažkaip dabar neaiškiai. O, papračiai reikia praeiti. O, čia šitas skraidanti lapė. Teisingiau pelėda. Flying Fox yra ne skraidinti lapė, o skraidinti pelėda. Tiesiog pelėda. Ir jo, lemo pareina tas. Aš tiesiog noriu prasiplatinti, kad žinočiau, kur eit kitą kartą, nes čia po to man užknis ir panašiai. Ir tiesiog prasiplatinsiu ir bus geriau. O taip. Bet mes čia neužsistovėsim ties vieną vietą, tik tais tą aš labai noriu vėžliuką. Ninja, bet tas zombų palikis. Šitą vėžliuką ninja labai noriu užmušt. Ir turtle scales man iš tikrųjų praverstų. Nes aš man atrodo jau turiu vieną, bet norint, kad būtų maksimalus tas defensas, reikia visų pilno turtle scale, turtle arborą žodžiu. Ir taip man reikia ne čia. Oi, to šūdas šitas damage, nes jau daro kaip ir tas. Man reikia saugotis impacto su visokiais žodžiu, saugotis prisilies prie tokių gaidžių. Ai, čia žiūrėt, jis nečiris, čia nieko. Betas, dabar pelėda, negerai. Šūdas tas vėžlys. Žodžiu, kai viskas susipuls vienu metu, bus žymiai blogiau nei dabar yra. Dabar dar yra labai švelnu, tad nereiks skūstis, nes dar labai švelnu, nors aš jau beveik miręs, bet jo. Esmė tame, kad dabar džiunglėse, vis dėlto iš tų dovanėlių yra. Tai gal tiesiog mes jų neatidarinėsim, o tiesiog susirinksim daug ir namie atidarysim, nes kadangi tikriausiai dalykai, kuriuos gausiu atidaręs, nesistakins. Tiesiog net neatidarysiu. Ir jo, kalėdiniai dalykai dabar viskas atsidarys, nes dabar yra beveik kalėdos. Tai reikia švest, mes norim šventą švest ir pareina šitie galingesni stingeriai, kurie mane nervina labai. Kol kas dar neteko sus... O, turtle shell, puiku, gerai. Lemba, aš išsigandau, kad čia bus tas toks ungurys didžiulis. Gerai, aš nežinau, kaip man reikėtų apsišviesti viską, bet aš visai norėčiau viską apsišviesti. Bet esmė, mes jau beveik pačiose požeminėse džiunglėse, nors dar realiai nesam ten, kadangi va mato, čia yra tokia riba žalia, pačiam mepe matosi ir va šičia man netgi matosi.
ir man reikia va štavo stingerį panaikinti. Opa, ką jis ten išmetė, ar ten tiesiog jo galva nukrito. Tikriausiai, kad jo galva. Ir jo, aš nežinau, kiek ilgą man užteks paušinų, bet tikiuosi užteks. Ir wow, šito aš nematęs. Aš buvęs požeminėse džiunglėse tikrai ant hard mode'o, bet to aš dar buvau nematęs ir man jis dabar labai keistas. Ten šio gal plamas, nieko naujo. Šitas blemas šaudosi labai užnisakai, jis šaudosi, nes jis labai dažnai šaudo ir jeigu tu jam damage'o nedarai, jis dar dažniau šaudo, tai jo, negerai. Čia kaip visada, iš tikrųjų senai jau buvęs požeminėse džiunglėse, apskritai sakau senai lošęs tyraja, tai dabar viskas atrodo taip maždaug, oi, tu kai čia geros grafikos, viskas nu, čia taip gerai. Bet iš tikrųjų tai dar iš to bulės, manau, nes kaip seniau pasižiūrėdavo į grafiką, sakydavo, oi, tu savo Terraria 2D grafikas padarė tokias geras. Bet kaip pasižiūri dabar, ant kiek viską patobino, tai wow. Ir jo, dabar iš tikrųjų požeminėse džiunglėse galima rasti įvairių, ne įvairių, o tiesiog augalų. Tam tikrų augalų, kurie padidina max gyvybės. Kaip manot, aš jau turiu, pagal viską, max gyvybės yra 400, visada būdavo, ir ar yra, tačiau yra atsiradęs toks dalykas, what the fuck, jis daro damage, jeigu aš irgi darau damage. Dabar max gyvybės galima dar pasididinti su tam tikrais augalais, kuriuos galima rasti tik tais hard mode džiunglėse. Aš išvengiau ar ne, net nepastebėjau, bet jo. Kartais susižiūriu į mapą ir panašiai, tik kai užsipuolo, tai būna mini širdies smūgiai. Tai jo, dabar, aš dabar pamiršau, kaip tiksliai vadinasi tas augalas, bet esmė tokios žydinčios, nu, žydintis augalėliai tokie turėtų būti. Bent kiek pamenu. Kai mėsa žuvies. Gerai, ir aš ten kažkur praleidau praėjimą į kitur. Nu tik tau, išnaršysim šitą pusę. Aš čia esu buvęs, bet man dabar man svarbiausia yra ne naršyt naujų vietų, o man dabar yra vienas iš dviejų. Arba surast planteros augalą, kuris gali būti belenkur, arba, aš nežinau, man atrodo, keli augalai vienose džiunglėse būti negali, tad reiktų labai labai jau išnaršyti. Nes būna taip, kad, nu, realiai jis išviečia, tai aš jo nepraleisiu. Jeigu jis mano ekrane pasirodys, tai aš tikrai jį pamatysiu. Bet vis tiek reikia išnaršyti kuo daugiau, nes va, life root, va, kaip jie vadinasi, ką tik gavau life root, kuris gyvybės padidina ne taip kaip, o, kaip tik life crystals. Life crystals gyvybę, kaip žinot, padidina ant 20, bent jau aš kiek prisimenu ant 20, o life crystal, jo, pa 20, o life crystal padidina 5 ir padidina virš 400, tai va, pas mane atsidana tokia geltona širdelė. O geltona širdelė jau reiškia, kad yra virš 400, kur mano šitas golden showeris, veidį tam anitelį užtaškom. Ir iš tikrųjų va šitie, va matot, angry trapperiai, jie turi šansą, kad numirė, išmės man tokį automatą, uzi tiesiog vadinasi. Ir būtų visai blogai, jeigu man jį išmestų, bet kaip matau, kol kas man to nesitikėt. Gerai. Galim iš tikrųjų gal, nors ne, aš nežinau, ar apsimoka susimažinti mapą, nes aš nežinau dar tiksliai, kur aš einu. Tai tiesiog, gal, tiesiog, tada praeisim pro čia visur, keurai, life rootų gal kokių rasim. ten ne life rootas, net nežinau, ten kažkokia statinė, ne statinė, šitas potas tiesiog. Nu jo, pusiau statinė, indas, žodžiu, aš nežinau, žodžiu indai ant galvos jūs nešioja, ar pamiršau kaip vazonas, nors, ne vazonas. Va, šitų vavariukų džiunglių dar nesu matęs, bet tikriausiai jie ir seniau buvo, nes, nu, aš net nežinau dabar, o tas, ar tie čia, o, blemba, sakau, kai iš visų pusių užsipuolo, tada jau būna negerai, taip tai išgyvent dar nėra labai sunku, bet aš kažko čia pasigendu, ne, realiai, tikrai aš kažko pasigendu, nes, kaip pamenu, aš eidavau į džiunglės, būdavo žymiai sunkiau, ir kodėl, man įdomu, kodėl aš nerandu krolopite. Ai, va, yra, jis toks, bet aš pamenu, jis būdavo ant kiekvieno kampo. Nu, pala, paimsim šito chrolopite. Aš kaip tik norėjau, kaip blembu, sakiau, buvo pilno chrolopite, nu, turėjo būti džiunglėse. Bet žiūriu, kaip nėra, taip nėra. Arba aš gal tiesiog praleidau, net nekreipiau dėmesio. Bet tai, ne, čia mitrilis. Ar jis gal tik jis giliau? Gal reik pakankamai giliai, aš gal tik dabar pakankamai giliai atėjau. Nes aš pamenu, jis būdavo ant kiekvieno kampo, ant kiekvieno, užsukit čia visur, chrolopite, chrolopite ir tas chrolopite. Ir
Na, kai žaisdavau single playerį. Na, ne visai single playerį, ten buvo multiplayeris, kuris po to gausi single playeris. Bet esmė, kad Hrolopai turėjo būti žiauriai daug. Bet jo nėra žiauriai daug. Ir tas yra man žiauriai keista iš tikrųjų, nes... Jeigu, ai, va čia dar yra. Jeigu kai jo būdavo žiauriai daug, aš ir tai jo užtektinai neprisikasdavau. Tai ant kiek čia reikėjo svarmint, kai dabar jis toks retokas. Problema, ten apačio lygdys dar, man atrodo, yra. Gal ir nėra. Ne, čia tik tai life crystal, kurį beje iš jo galima gaminti visokius baldus ir panašiai, tai reikia pasilikt. Ten nieko gero, kaip matau. Gerai, manau, grįžtam į tas džiunglės ir... Ir norint, kas Hrolopai iš tikrųjų reikia eiti ne su ginklo, su pikeksu, bet su pikeksu pasipriešinti prieš tuos galingus stingerius ir visokius kitokius šūdžius yra ne taip jau ir lengva. Na, aišku, prieš tokį senovinį, tai nėra čia kas. Bet prieš tuos hard mode stingerius yra tikrai sunku. O, čia yra Hrolopai. Na, gal tiesiog aš kažkaip nepamatau dabar. Bet iš tikrųjų jo čia yra tikrai nemažai, bent jau turėtų būti, nes seniau tai tikrai būdavo. Ir čia toliau kaip ir nėra, na, pasikasim. Mano taktika visada būdavo kastis keurai viską, todėl nes taip ale saugiau, bet ne visada ta taktika, o, life root, opa, gavom life rootą, lemba, reikia susitvarkyti su šitais dabar, kažkaip, take it, sir. Opa. Lema tas gaidys, čia gaidėjai, atšūtis, visur gaidžiai, nesąmonė. Gerai, tie atpildys gyvybės, puiku. Šitas angry trapperius greitai užkapojam. Šitas ginklas iš tikrųjų yra žiauriai geras. Tik tai, nu, mano paušnaus dar turi tikrai daug, tai manau nepražūsiu. Šitą greit su taškom, šitą greit su taškom. O, mimika, gerai, gali būti, gausim kažką geresnio, pavyzdžiui, dual hooką. Kadangi mano diamond hookas jau iš tikrųjų gan pasenęs. Tai norėtųsi kažkokio upgrade'o šiokio tokio. Tai jo, pažiūrėsim gal išmes dual hooką netyčia. Ir jo, dual hookas, puiku. Gerai, naudosim nuo šiol dual hooką, kuris yra geresnis už mūsų dabar turimą diamond hooką, kadangi gali, o, čia šitas, gaidys. Kadangi dual hookas gali šaut du vienu metu ir siekia daugiau. O blemba, gydykis vaikė. Šūds. Puh, pasigydžiau. Gerai, čia šitas sungurys. Blemba, taip visi užsipuolė iš visur. Kad net pasimečiau ir tiesiog gydytis ten norėjau. Gerai, su pinigais, man atrodo, neturėtų būti labai didelio problema. Kadangi namie aš turiu daug pinigų, tai net negaila mirt. Kadangi vis tiek atsirasiu čia pat. Ai, čia šitas, aš jau užsigandau. Bet jo, jis vis tiek mane užpoizina ir tas užnisa, bet. Gerai, man reikia Hrolopite. Ir aš matau, man atrodo, čia jį. Lygtais, o gal ir ne. Reiktų kažko, kas labiau apšvičia visą šitą. Jo, čia yra Hrolopai, bet čia labai nedaug. Lema, reikia kažko, kas tikrai apšviestų normaliai. Arba reiktų spelunker paušnų, bet tada reiktų bėgti namo. O namo aš aišku bėgti tingiu. Tai net nežinau, kas daryti. Nu, pala, prasinešim pračiu. Oh. Gerai. Ten viršui kaip ir nieko nėra. Ai, čia mes čia buvom, ar ne, o gal ir ne, nežinau net. Esmė, man reikia leistis kuo giliau, tuo geriau, nes mano manimu, kuo giliau, tuo daugiau bus tų visų Hrolopite, gaidys. Aš čia pats vos nesusprognu, čia kažkas man taip ingėlė nesveikiai. Ok, čia šitie tornai, o šūdas, čia jaučiu šitas man tada inšovė. Ok. O, testus. Palauk, kad mes tu grįšim. Nu ką, grįžtam, va Jėzus mane kažką šaudo, o, blema. Gerai, biškį man sutrūkdė, tai teko pristabdyti truputėlį, bet mes grįžtam. Ir gerai, dabar mes eisim toliau į Hrolopaito paieškas. Ir gerai, šitą vėžlį reikia nukapuot, davai mirk, o, šuts pareina dartis. Gerai, o, čia mitrilis, blema, kodėl ne Hrolopait, kodėl jau tiek mažai? Visada būdavo belenkiek. Tik tais jį būdavo sunku, ką, o, mes jau galim kovoti prieš planterą. Planterą. Lemba, aš jau galvoju, šitą paimsiu. Gerai, aišku, dabar nekovosim. Nors ir galėčiau, nes man atrodo, jinai neišnyksta, kai mirštų. Tai, realiai, jeigu aš setinčiau spawn pointą čia,
jinai neišnyktų, kai mirčiau ir būtų viskas šičiki. Tačiau, manau, tą mes dalyką pasiliksim sekančiam epizodui, Plantera. Nes aš nepamenu tiksliai, ar taip yra ar ne. Man atrodo, kaip aš kovusiu, jinai neišnyko, kai aš kovusiu su jie. Tai tiesiog man dabar, aš nežinau, kaip man pasižymėti, ar jinai čia pažymėta. Planteras bulb. Problema. Čia kažkas. Viskas gerai dar. Gerai, bet man. Man reikia chrolopaito dabar daugiausia. O, problema, jie būdu čia. Gerai, jis. O, fruit life'as. Ta, life fruit'as. Va. Pasiėmėm dar vieną. Va, čia buvo tas vėžlys. Giant tortoise. Gerai, paėmėm šitą vėžlį. Ko šio mofas? Kas tas mofas? 1000 gyvių? A čia toks kaip mini bossas ar kas? Tikriausiai čia yra retas dalykas. Nu pala, paimsime jį greitai. Ir jis nieko neišmetė. Nu smagu, smagu sakyčiau. Gerai, bet man reikia chrolopait. Chloropait ar kažkaip. O, kokie šaltiniai. Oba, va šiai čia tai gerai. Va šiai čia tai prisirinksim, kas ten per grybus. Žodžiu, nesvarbu, varom kažkaičiau, nes šitokie, toks šaltinis geras. Nežinau, ar kažką gero iš jo išeis pasidaryti, bet vis tiek. Daug holopait. Ir pažiūrėsiu aš po to dar Viki, ant kiek jo reikia, kad išlydi, nes aš link namų tingiu bėgti ten labai toli ir taip žiūrėti ant to mitrilio anvilo ir panašiai gidas ar ten dar kažkas. Ir jo, šūdas šitas gaidys dabar mane moš. Ne. Gerai, šitų sutvarkyta dabar šitas čia kažką. Vierkina, ne? Paimsim greitį jį. Tas ten gali būti šaudosi. O gal nesišaudo, bet nesvarbu. Atsarga gėdos nedaro, reik paimgyčiau, kol dar. O, nečius gift, nors jį turiu, bet gerai yra. Taip, čia tikriausiai chrolopait kažkaip bus. Bent jau, taip manau. Gerai. Šičia nieko gero kol kas nematau. Blem, reikia kažkokio potiono. Kuris man, tai yra spelunker potion, reikėtų pasidaryti arba tiesiog pasiimti iš namų. Nes namuose tikrai turiu, tikrai neišnaudojau visų ant adamantite ir panašiai. Tai manau pasiimčiau, kas ten buvo, nieko ten nebuvo. Čia kas, stingeris, ai, mačiau holopait. Tai blemba, šitas labai daug šaudosi. Gerai, varau paimtą holopaitą. Puiku, turim dar holopaitą. Kažkaip jį tikrai sunkiau pastebėti, tikriausiai labiau, kai išvengiau. O jau pasiimk holopait ir dodžinau šitų šūvius. Šūdas. O, žiūrėkit, nukrento ant manęs viskas. Dvigubas, dviguba rauda. Nice. Taip, čia mes nesikasim, manau. Gal tiesiog pasivaikštum po čia. O, ten tas vežliukas ninja. Lema, ten jį du? Jo, tikriausiai du. Nu, tiek to, paimsim abudu. Vis tiek nėra sunku. Bam, gal net skeilą išmės. Ne, neišmėtė. Kiek aš turiu vieną turtle shell. A, taip pat galim sunaudoti šitus. Bam. Dabar turim jau 415 gyvybių. Jau šiek tiek daugiau. Čia yra chrolopaita, tai reikia pasiimti. O, ai, ten meniteris. Aš jau išsigandau. O, blema, reikia imti kas čia. Gal geriau aš pas meniterį pabūsiu. O, šūdas, čia irgi šitas. O, blema. Nešaudyk. Gerai, čia saugu. Puiku. Ko čia turim? Kažkokių rožių. Nieko įspūdingo. Paimkyčiau šitą gaidį. Opa. Ir ko čia gero yra? O čia gero aš kažkaip nieko nematau, tik tas vėžlys ten. Čia aš labai daug kasinėjęs, ta prasme prasikasęs esu. O čia ko, čia irgi nieko gero. Žodžiu, aš nežinau, gal tiesiog reikės pratesti visą tai. Dar vienas plantero šitas, tai ne vienas. Jo, nes jeigu nerandė, aš ir galvoju, jaugi po visą džiunglės ieškosi. Tai jo, tikriausiai planterą jau kitą epizodą reikės bandyti mušti, arba bent jau pasiruošti jai. Tai yra pasidaryti ant lovą, viską, nors aš manau per tą patį epizodą galėtumėm ir paimti jau ją, nes jeigu jinai tikrai neišnyksta, tai tada kodėlgi ne. Gal ir areną pasidaryčiau, nežinau net. O, mimika, nice, gerai, mimika reikia. Davai, paspaudinu mimiką, blema, nukrito, nu. O šudas, dabar ten, nu tik to, čia jau viskas, jinai iš ten neišlips. Dar pats va savęs nesusproginau, ir ką čia išmetė? Dar vieną dual hooką, ką man dviejų dual hookų? Nu tik to, bet esmė dual hookas yra gerai. Dabar gal keturiais hookais galėčiau varyti, ne. Svajonės. Čia ametistas.
Galim susirinkti, parduosim. Plus gražus rožinis metalas, ne metalas, brangakmenis. Gerai. Einam. Jau net kertasi šiek tiek gerkliai. Tai man jau pats laikas būtų baigti epizodą. Tai jo, pirmiausia, dėl čia pasikasim, pasižiūrim, gal dar šiek tiek rolapaito rasim. Čia yra aišku paladinium. Ir... Nu, išsikasam ten į viršų. Jėzų, vos pašneku. Išsikasam į viršų ir manau, kol kas būsim laisvi, gal su Magic Mirror pragrįšim namo, ten viską sustvarkysim. Šį čia chrolopaito aš nematau, nors jeigu ten mitrilis, nieko gera. O, blemba, čia šitas gaidys. O, chrolopaitas, puiko, paskutinis chrolopaitas, kurį šiandien iškasiu. Ir jo, tada paimam dar tą, ar ne? Čia daugiau chrolopait nėra. Pala, apsižiūrim truputėlį. Ai, čia vada yra. Gerai, kad aš atėjau. Nes jeigu randu, tai reikia iškas. Nors ir nedaug, bet vis tiek. Šiek tiek, truputį po truputį ir susidės ir bus daug. Čia daugiau aš nieko įspūdingo nematau. Tai aš manau, kad jau būtų galima grįžti. Nežinau, gal ir kažkur aplinkų čia yra, bet nesvarbu. Jei kas vėliau vis tiek sugrįšim. Ir ja. Kol kas, manau, dėkui, kad žiūrėjot, kiek mes čia prisikasėm chrolopaito. Mes jo prisikasėm... Lema, norėjau už šito šiknosparnį pakovoti ir gavos taip, kad... taip ir gavos. Kur mano chrolopai... Ai, štom keturi. Na žodžiu, kol kas, manau, šiandienai užteks, taip kad dėkui, kad žiūrėjot, su jumis buvo Švaidas. Nepamirškit paspausti laiko, jeigu patiko šitas video, bei prabalsuoti už mane linkę aprašymę žaidimo balso konkursį, jeigu negaila. Tai jo, su jumis buvo Švaidas, dėkui, kad žiūrėjot, ir peace. Iki.